Taigi, sveiki, norėjau šį kartą papasakoti tokį trumpą video padaryti apie muitinę ir kai susiduriu su ją, ką aš dariau, ta prasme, kad visaip čia atsitiko ir kad jūs žinotumėt. Žiūrėkit, dabar kai kurie kiniečiai įsidrasina siūsti Niderlandų paštu, ten matote, paprastai vat štai tokį post NL. Atrodytų lyg ir iš Europos Sąjungos šalies, ar ne? Šiuo atveju čia bus iPhone'as 4S, 128 ten eurų kažkur kainavo. Dar aš ten tą iPhone'ą jums parodysiu. Dabar šitam video tik tai apie muito mokesčius gal ar kažką, su kuo man teko susidurti. Nes ko aš nežinau, tai tiesiog nepasakosiu. O ką aš žinau, tai galiu jau papasakoti. Taip, išsiuntė iš AliExpress'o kinietis, per AliExpress tiksliau kinietis iPhone 4S. Realiai sumokėjo 128 eurus. Taip, bet išsiųsta buvo nuo Olandijos paštų. Olandijos paštas, kaip žinome, yra, tipo, nu, Olandija yra Europos Sąjungos šalis, ar ne? Atrodytų viskas gerai, be jokių mokesčių turėtų ateiti į Lietuvą. Tačiau yra ne taip. O žinot, kas yra negerai? Už tai, kad va čia kiniečiai parašė China. O kadangi kilmės šalis origin čia China, tai reiškia sulaikė muitinę. O kodėl sulaikė muitinę? Jie greičiausiai peršvečia ir jie supranta, kad ten yra telefonas vis dėlto, o ne digital frame, kaip čia parašyta. Taigi, sulaikė muitinę. Ką reikia mokėti? Reikia mokėti 21% PVM mokesčio ir už tai, kad pašto darbuotojas pateikė tą siuntą muitiniai. Tai reiškia, du buvo mokesčiai. Tai PVM buvo 20... Taip, žiūrime, aš arčiau. PVM buvo 29 eurai, o už tarptautinės pašto siuntos pateikimo muitiniai mokestis 8,69. Taigi iš viso prie 128 eurų aš dar sumokėjau 37,69. Jūs įsivaizduojate, tai reiškia nelabai ir apsimoka, nes vis tiek čia yra muitinės. Štai taip atrodo muitinės muitinės sąskaita pašto siuntos gavėjui. Nu ir vat prekės kodas kažkoks, tai mokesčio kodas B00, tai reiškia, kad tik PVM moka 29. Žodžiu, muitinė paskaičiavo 29, paštas nuo savęs pridėjo 8,69 ir gavosi vieną sumą. Štai ir viskas, žodžiu. Aš nurodžiu viską tvarkingai, kaip reikia. Čia vat ir netgi parašyta, vat, pašto žodžiu, kas tas pašto deklarantas ten dar rašo. Tiesiog gaunat jūs savo siuntą, o pašto deklarantas tai žmogus, kuris tą, nu, tarkim fiziškai, žmogus tą siuntą labai plačiaja prasme, paima ir nuneša į muitinę. Ir jūs sutvarko dokumentus. Tai 8,69 eurų už šitą. Bet kiek girdėjau, jeigu siunčiatės per DHL'us visokius, kainuoja dar brangiau. Taip, va, štai gaunate... Va, siunta sulaikyta, pasižiūrite savo postaltai puslapyje, matot, kad siunta ruošima pateikti muitiniai, užpildo duomenis ir čia, ką aš nusinčiau, vat jie man čia atspausino. Tai buvau kelis failus prisegęs, parašiau, kas tai yra, parašiau naudotas telefonas, nes iš tikrųjų ten buvo naudotas ir vertė 128 eurai. Tai va, 128 eurai, 21% PVM'o ir pašto deklaranto mokestis. Tai iš viso dar primokėjau 37,69. Taigi iš viso kiek ten bus, susiskaičiuokit tada patys, nes mašinėlės neturiu. 128 eurai plus 38, taip grubiai tariant. Taigi, tai tiek kainavo siunta iš Europos su kilmės šalimi Kinija. Taigi, jeigu ką, nežinau, bet kiek kas... Nes dažnai klausyti, iš tikrųjų, aš irgi pas nelabai suprantu tų siuntų, bet vat pats pamačiau, su to susidūriau ir susimokėjau. Taigi, iki kitų kartų.